Verbų sekmadienis. Sekmadienis, kada Dievo žodžio liturgijoje yra ypač daug. Ir perskaitęs Luko Evangelijos 22 ir 23 skyrius, supratau, jog jų ilgis yra ilgesnis, negu normaliai mes laikomės šiuose Evangelijų komentaruose, visos laidelės. Tad šį sekmadienį noriu palikti Evangeliją perskaityti jums patiems. O pats kalbėdamas tik tai užsiminsiu apie vienas arba kitas vietas. Tiems, kurie Evangelijos ištrauką skaitysite vėliau, galėčiau priminti, jog šiandien Evangelijos ištrauka prasideda nuo paskutinės vakarienės. Tada galime skaityti apie Jėzaus maldą alyvų kalne, apie jo suėmimą, pasmerkimą, apie kryžiaus kelią, Petro išsižadėjimą, apie gerąjį ir piktąjį nusidėjėlį, apie Jėzaus mirtį ir galiausiai jo palaidojimą. Šioje vietoje Evangelija tarsi deda tašką, kuris Velykų rytą taps mažų mažiausiai kabletaškiu. Jeigu stebėsime Evangelijos tekstą, o ir visą šventą raštą, matysime, jog jame yra kalbama apie asmenis ir apie grupes. Nepriklausomai, kaip jas pavadinsime – masėmis, būreis ar miniomis. Kai šventajame rašte vyksta kažkas ypatingo ir svarbaus, Dievas Evangelijoje Jėzus Kristus kreipiasi į žmonės asmeniškai. Kaip ir šios dienos Evangelijoje. Mes girdime kreipinį apaštalai, juk mes juos 12 puikiausiai žinome. Mes girdime, kalbant apie išdaviką, apie Judą, apie Mariją, apie gerąjį ir piktąjį nusidėjėlį. Kiekvieną kartą, kai Dievas kažką mums sako svarbaus, jis pašaukė mus vardu. Bet taip pat turime ir tuos aprašymus, kurie neįvardė konkrečių asmenų. Būrys, aukštieji kunigai, kareiviai, žmonės, minia. Dar iš Senojo testamento mes galime prisiminti pasakymą, jog dar įsčiose tave aš pašaukiu. Tad nepriklausomai nuo to, kiek žemėje gyventų milijardų žmonių, Dievas į mus niekada nežiūri kaip į masę, kaip į grupę arba kaip į minę. Jis į kiekvieną iš mūsų kreipiasi ypatingai, kreipiasi vardu. Todėl, kai Dievas ką nors nori mums pasakyti, jis niekada nesako, ei, jūs ten, nu vat, ta grupė, kur stovite, aš jums kai ką noriu pasakyti. Jis sako man asmeniškai. Ir tuo pačiu turime pripažinti, kad kartais fone, o kartais pirmajame plane pasirodo masės anonimiškų žmonių, kurie arba patys pasirinko būti mase, nes nenori daryti pasirinkimų ir vengia atsakomybės, arba jais kas nors manipuliuoja ir veikia. Tačiau mūsų gyvenime negali būti tokio gyvenimo principo. Ir net tada, kada Jėzus į apaštalus kreipiasi tarsi bendrai, jis jau prieš tai buvo įvardėjęs tuos 12 mokinių, kuriuos išsirinko. Tad kai mes Evangelijoje girdime žodį apaštalai, mes prieš save matome konkrečius asmenys. Mielieji, mes Dievo esame sukurti kaip nepakartojamos asmenybės. Bet deja, žmogus neretai renkasi būti pilkos masės dalimi. Kadangi tada nereikia, atrodo, rinktis, nereikia būti atsakingam ir tarsi taip gyventi yra lengviau. Na, gal ir lengviau. Negaliu pasakyti, nes niekada gyvenime nemėgau būti masės dalimi. Tačiau tikrai negyventi. Nes tokio buvimo mes negalime vadinti gyvenimu iš didžiosios raidės. Tai daugiau daugiausiai yra tiesiog egzistencija. Jėzus atėjo į pasaulį ir numirė ne už minės, ne už masės. Jėzus numirė už asmenybės, už asmenis, už mane, už tave, už tavo tėtį ir tavo mamą, už tavo vyrą arba tavo žmoną. Todėl jeigu norite, kad Jėzus išganomasis veikimas, jo išganimas pasiektų jūsų gyvenimus ir perkeistų juos, tapkite asmenybėmis, kurios priima sprendimus. O priėmę sprendimus priima ir atsakomybę už tuos sprendimus. Pradėkite gyventi. Nes Jėzus atėjo į pasaulį ne kad jį pasmerktų, bet kad mes turėtume gyvenimą, kad apšiai jo turėtume.